Sveiki, aš esu Miroslavas, dirbu ekstremaliai. Užsiėmame miltininių dažymų ir Kerakout dažymų. Mums svarbiausia, kad klientas būtų patenkintas. Klientas būna patenkintas tada, kai mes padarome greitai, kokybiškai ir tiksliai. Mūsų pagrindiniai klientai yra automobilių pramonės, aukštųjų technologijų pramonės klientai. Miltininis dažymas vyksta tokiu būdu. Detalės paimamos, sukabinam ant pakabos, užmaskuojam sriegius, vežam į plovyklą, nuplaunam jas, nuriebalinam, fosfatuojam ir paskui keliauja į dažymo kamerą. Dažymo kameroje užnešami ant gaminio dažai elektrostatiniu būdu ir kišama į krosnį. Krosnis kaista, įkaisia iki reikiamos temperatūros. Prasidės eiti laikas, pasibaigus 15 minučių galėsime ištraukti iš krosnės. Gaminiai iškepė, po 30 minučių galime traukti iš krosnės. Šiuo metu gaminiai yra karšti, atvėsus gaminiams galėsim pakuoti ir išsiųsti klientui. Mūsų išskirtinumas tas, kad mes galim gaminius užmaskuoti, tinkamai paruošti dažymą, visus sriegius, atlikti dažymą itin kokybiškai ir greitai. Kokybės parametrai tai yra, kad būtų dažas lygus, be jokių šiukšlių, užmaskuoti sriegiai, jei reikalingi klientui ir kad dažas nesiluptų. O greitas, koks yra jūsų greitis? Kai kurios užsakymus galime įvykdyti per vieną dieną, jeigu didesnis per 2-5 dienas.